tokie vat yra. Keturi ūsiukai, tai vat jie reikalingi, kad jinai galėtų tose tamsiose vietose, didelėse gelmėse susirasti to maisto apčiopos būdu. Mokslininkas Julius rodo Lietuvoje vos kelis kartus užfiksuota keturūsė vėgėlė. Rasta giliavandenė žuvis nustebino mokslininkus. Pasivarčius šiek tiek literatūrų, nes tik buvo nustatyta, kad tai yra keturūsė vėgėlė, kuri labai retai Lietuvoje aptinkama ir tai yra stulbinamas faktas tas, kad jos yra gelmių gyventojos, kur gyvena 200 metrų, 140 metrų gylyje jos neršia, tai, o jinai buvo pagauta priekrantį vos 5 metrų gylyje, tai tas faktas šiek tiek irgi suglumino. Retą laimikį žvejai pagavo ties Palanga. Išvydę dar nematytą žuvį, žvejai jie perdavė mokslininkams. Paskambinau jiems, sakau, turiu kažkokią žuvį su keturiais ūsais. Gal domina? Nu, sako, domina, kodėlgi ne. Nu ir taip, kad rūkyklos išvengė tą žuvis ir nuvažiavo moksliniams tyrimams. Kiek žinoma, iki šiol Lietuvoje tik du kartus žvejams pavyko pagauti keturūsę vėgėlę. Jinai niekada nebuvo pas mus dažna, dažnesnė šiek tiek. Vakarinį Baltijos dalį Atlanto vandenino pakrantėse tiek Europoje, tiek Šiaurės Amerikoje, Kanadoje, aplink Ameriką. Grenlandija šiek tiek kabina. Mokslininkai tiria, kaip giliavandenė žuvis atkeliavo į Lietuvos vandenis. Galbūt gal tai yra sutampas jos migracijos periodu, nes jos neneršia Lietuvoj. Baltijos jūrai yra žinomas keletas nerštaviečių, tai yra arčiau Vokietijos, pietinės Lenkijos vietos, tai galbūt jinai kartu su kitom žuvų rūšimis tiesiog į tą priekrantį atplaukė dabar. Atlikus skrodimą, keturūsė vėgėlė papildys Kauno Tado Ivanausko zoologijos muziejaus mokslinės kolekcijos rinkinius. Reporterė Elvira Sakalauskaitė Laukevičienė, Klaipėda.